Vėl Laimonui Kisieliui, jis bando atsakyti tritaškiu. Ivanauskas Kisieliui po krepšiu. 30-metis Laimonas Kisielius sugrįžo į Prienus. 2013-2014 metų sezonas čia jam buvo itin sėkmingas. Polėjas teigia, kad klubas pasiūlė tinkamas sąlygas, o svarbus buvo ir geri prisiminimai. Bravo Laimonui Kisieliui, kasgi kitas, jei ne komandos kapitonas. Šiai viskas daugmaž panašiai, gal ta komanda, jinai yra, neturim labai sunkių žaidėjų, tai mūsų žaidimas visada greitas yra. Pliusas tas, kad visi lietuviai komandai galima labai lengvai susišnekėti. Tiek iš žaidėjų pusės yra lengvesnis bendravimas, tiek iš trenerių pusės. Nu, trenerių gal lengviau lietuviškai pas mus šnekėti, negu angliškai reikia žaidėjų. O visa kita, na, aišku, tie žaidėjai, kurie buvo pas mus prieš du metus, tiek Kadžiulis dabar va, treniruojantis Lietkabelį, tiek va, Lukauskis, jie jau buvo tokie, kaip jūs vadinami, veteranai, tai juos buvo galima daugiau žiūrėti, nu, jie daugiau gynybos reikalaudavo. O dabar tą turi prisimti kiti žaidėjai, tą tokią rolę, kad lyderių, ne lyderių, kaip vadinamų, kad sutrauktų, kad išpasuotų. Nu, šiaip skiriasi tos komandos, nes ir žaidėjai atneša kažką savotiško, jie vieni žaidėjai geriau daro kažką negu kiti kompensuoja tai gynyboj ir panašiai. Nu, tai komanda skiriasi, bet iš esmės stilius turėtų būti panašus. Minėjai, kad lengva sudėtis, ar tas vadinamas small ball, kaip manai, yra dabar krepšinio ateitis, nes mes matom pavyzdžių ir aukščiausiame lygyje, kaip revoliucija vyksta. Prienam toks žaidimas yra priimtinesnis. Mums nebūtų gerai, jeigu pas mus būtų du dideli žmonės, kurie būtų baudos aikšteliai, nes tada negalėtume būtų mažesnės galimybės jiems įsiveržti, bet yra tokių komandų, kurios puikiai tą išnaudoja. Tiek va, Lietuvos Rytas žaidžia dviem dideliais žaidėjais, ten tiek Gudaitis, tiek brolis, jie užima kartais ketvirtą, kartais penktą, jiem tinka tas žaidimas. Mūsų komandoj prie trenerių iš tos sistemos greičiausiai tai netiktų, bet nu, kiekviena komanda ant žaidėjų savo daro savo, arba ima žaidėjus pagal savo sistemą, arba pritaiko jau tos žaidėjus prie esamos. Sugrįžimas į Prienus, ar tiesiog šis klubas pasiūlė tau geresnės sąlygas nei kiti, ar ir kažkokie sentimentai dar likę po labai sėkmingo sezono? Sentimentai be abejo kažkokie lieka, nes visada prisimeni geriausius laikus, tas pačias, kas viskas vyksta už aikštelės ribų, žinai, kad va, mes čia tarkim gyvenam visi vienoje vietoje, gali bet kada ten trūksta cukraus, na, ne, pas komandos draugą pasiskolini. Nu, ta tokia komandos atmosfera, jinai visada yra tokia šiltesnė gal. Čia, nu, ir iš tų prisiminimų ir be abejo, kai yra pasiūlomas geresnis kažkoks variantas kontrakto, visada tai turėsi mintyje tą darydamas. Prienų Birštono Vytauto komandos kapitono kelias į krepšinio pasaulį prasidėjo Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijoje. Vėliau žaidėjas išvyko į Jungtinės Amerikos valstijas, kur įgijo išsilavinimą ir atstovavo universiteto krepšinio komandai. Tuo metu gal neturėjau kitos galimybės kažkur iš karto šokti ar į LKL, ar kažkokią, kad komanda būtų pasiūliusi geresnį variantą. Ir Amerika tuo metu pasirodė kaip labai geras šansas ir gauti išsilavinimą, ir pamatyti kitą krepšinio kultūrą, kitą apskritai kultūrą, ir tuo pasinaudojau ir tuo labai džiaugiuosi dabar. O 6 praleisti metai davė tikrai daug, puikiai tie kalbą išmokau, čia kaip visos tos tirados yra, žinot, kaip išvažiuoji, visus pliusus išvardini, bet realiai tikrai daug davė ir pamačiau pasaulį ir susipažinau su daug įdomių žmonių ir tai vertinu labai pozityviai. Iš karto po JAV pirmieji žingsniai profesionalų krepšinėje, trumpai papasakok, kokie jie buvo, nes iš pradžių Lietuvoje šiek tiek bandėjai, po to išvykai, pradėjai legionierius karjerą. Jo, buvo iš karto po universiteto turėjau raiščių traumą ir jie reikėjo susitvarkyti, tai pusę metų negalėjau žaisti. Gavosi, kad pradėjau sportuoti su Kauno Aisčių komanda, bet tenai finansiškai nesusitarėm. Tada atėjo galimybė Šiauliuose pasportuoti su komanda, bet jie tuo metu irgi ieškojo kitos pozicijos žaidėjo, tai su jais irgi neišėjo, bet atsirado puikiai proga išvažiuoti į Ukrainą, į Feroz NTU komandą. Ten kaip tik buvo išėjęs mono pozicijos žaidėjas į Kijevo Budivelniką berods, tai man atsidarė ten gera vieta žaisti ir žaisti daug minučių, o pradedančiajam tai nu, labai puikiai galimybė, kad nereikėtų sėdėti ant suolo iš karto pradėti nu, profesionaliai žaisti.
Ir kalbant apie tavo poziciją, lengvas kraštas, sunkus kraštas, kur pats geriau jautiesi? Nežinau, čia treneriu reikėtų dabar paklausti, nes dabar patys dabar sportuojam be pozicijų, nieks nežino, kur. Nu, nėra tos apibrėžtos pozicijos, mes matom, kur mūsų yra pranašumas prieš kitas komandas, mes jas stengiamės tenai ir išnaudotai. Nu, tiek man, tiek dabar va, Vytui Šuliskui mums nėra labai didelio skirtumo, ar mes ar trečias, ar ketvirtas, čia neišeisi taip, aš ketvirtas, žinai, ir žaisi. Tiesiog mes žiūrim, kaip mus dengia kitos komandos, o šiaip karjeroj tekė ir į žaidėjų pažaist, universitete ir užsienį šiaip. Nu, neskaitau savęs, ne kaip trečio, ne kaip ketvirto. Tiesiog, kur matome didesnį mismečą aikštelį, ten stengiasi ir išnaudo. Kalbant apie Lietuvos grandus, Lietuvos rytą, Kauno Žalgirį, ar po sėkmingesnių sezonų pats kažkokio dėmesio iš jūsų laukdavai ir ar apskritai tavo tikslas buvo ar yra papulti iš šios komandos? Nu, tikslas gal, aišku, ne tikslas, gal toks noras būdavo, bet pats asmeniškai nesukalbėjęs, šiaip reiktų agentų klausti, agentai sako domisi, kiti, žinot, jie sako, tol kol nėra juodai ant balto parašyta, tol, nu, nieko realiai negalvoju ir per daug nemastai tiesiog. Žiūri, kur pačiam karjeroj būtų didesnės galimybės tiek žaisti, tiek tobulėti ir, nu, vieniem tai, žinot, čia yra 12 žaidėjų tik tai gali vienu metu žaisti geroj komandai, tai vieniem pasiseka, kiti randa geresnės vietas. Profesionalo karjeros pradžioje lengvojo ir sunkiojo krašto polėjo pozicijose žaidžiantis krepšininkas trumpai atstovavo Kauno ir Šiaulių ekipams, o vėliau jo karjera pasuko į Ukrainą. Be krepšinio Kisielius taip pat domisi ir finansais, bei yra Anglijos futbolo klubo Manchester United gerbėjas. Laisvų laikų krepšininkas labiausiai mėgsta keliauti. Nevadinčiau tai aistra, tiesiog įdomus sportas žiūrėti, nes... Na, kodėl būtent Manchester United? A, nežinau, šiaip nuo 99-ų, kai jie laimėjo 3 titulus per vieną sezoną, nuo tada pradėjau žiūrėti vaikas būdamas. Nežinau, visada patiko, kaip jie žaidė, ta atmosfera visada patinka, 70 tūkstančių išparduotas stadionas, kiekvienas varžybas. Teko pačiam pabuvot, labai geri atsiminimai yra, ne, futbolo prasme, 6-1 pralašė, bet... bet, nu... Nežinau, kažkas vat, yra įstrigę, dėl ko patinka ta komanda ir ne visada žinai, dėl ko tau tai patinka. Taip pat esi baigęs finansų studijas. Ar būtent su šia sritimi sieji savo ateitį, sakykime, po krepšinio karjeras? Dar dabar nepradėjau nieko siet su ta sritimi. Tiesiog, kai yra daug domiuosi, daug skaitau ar tų pačių straipsnių, ar tam pačiam Twitter'e, ar dar kažkur išmeta. Na, man įdomu, aš visada su skaičiais gerai sutardavau. Man daug lengviau suskaičiuoti, negu parašyti, kokie esi, žinai, bet tiesiog įdomu, kaip ekonomika, kaip, nu, nežinau, čia tie patys kursai ar panašiai, bet nežinau, tai yra man, tai, kas užima man dalį mano laiko dienoje. Nu, šiaip pasiskaityti visada tai domina mane. Minėjai, kad mėgsti keliauti laisvų laikų, ar tai pagrindinė tavo atsipalaidavimo priemonė kelionės? Jo, kelionės, nu, čia kaip ir turbūt kiekvienas lietuvis įvardintų savo hobis, kelionės, keliauti, bet tikrai tą darau dažnai. Stengiuosi ir dažnai ir su draugais pakeliauti, ir su drauge, ir, nu, gali sakyti tai hobis, bet tai gali sakyti, kad tai yra, nu, nori, nu, ir pamatyto pasaulio, nori pasižiūrėti, apsižvalgyti. Daugiau būna pažintinės kelionės ar paplūdimyje pagulėti? Gerai būna ir paplūdimyje pagulėti, bet šiaip dažniausiai vasarą turiu vieną, tarkim, vieną pažintinę, vieną polisinę kelionę, kur gali vieną nuvažiuoti, prisivaikštai, kojų nejauti, žinai, 2 dienas, kaip maratoną prabėgęs, o tada nuvažiuoja kitą savaitę, 10 dienų, palisėjai, viską išmesti iš galvos, paplūdimyje biškį spalvos įgauti sezonai. Ar Kisielių šeimoje kūčių vakarą ant stalo būna kisieliaus? Ir ar tu jį mėgsti? Vat šito reiks mamos paklaus, ką jinai. Šiaip būna kisieliaus. Tai, žinai, gal netkreipi labai didelio dėmesio kažkaip į tai. Alkoholį negersi per kūčias, o kisielius, tai jis skanus gėrimas lietuviškas. Kisielius. Po krepšiu ten galėjo ką tik nori daryti Laimonas Kisielius. 2 taškai ir pražanga.